Sveiki, šiandien apžvalgą pradėsiu 547 dienos, rugpjūčio 25 dieną, gražus penktadienio vakaras, randuosi Odesoje. Taip, Juodoji jūra ten, Odesa ten. Lanžerono paplūdimiai iš tikrųjų randuos, tai yra pats populiariausias, turbūt žymiausias paplūdimys, Lanžeronas, ir paskui toliau yra Arkadija, tai į tą pusę nuo manęs, tai dabar į kairę pusę, sakyčiau, jeigu čia Lanžeronas, tai ten Arkadija. Tai tiek apie orientaciją, kas yra Odesoje. O šiaip pirmiausiai norėčiau padėkoti visiems tas, kas stebi kanalą, kas prisijungia naujai, kas realiai prisideda prie per Contribee platformą, tai ir parodo, kad gerbė tą darbą, kurį darau, ir supranta, kad darbas už darbą tokia kaip ir padėka. Taip, dėkui visiems. Nepamirškit, kad vėl rugsėjo 1 darysiu loteriją laimėti būtent pašaudimui 4 ginklais. Nepamirškit to. Taip, kas remia per Contribee platformą. Taip, Odesui šiandien nakvojau ir vėl liksiu nakvoti, kadangi visą dieną susitikimai, aptarimai tikrai įdomus ir manau, kad išdėgs vienas įdomus projektas, apie jį pakalbėsim rugsėjo mėnesį, tiksliau rugsėjo antroji pusė. Viskas suderinta, aptarta, sudėti taškai ant i, dabar reikia tik tai gauti materialinės priemonės, kurios yra užsakytos, ir pradėsim judėti. Tai va tiek trumpai apie Odesą, ką aš veikiu Odesoje. Taip, neveltai paminėjau Odesą, Odesą, Odesą. Šią naktį buvo tikrai apšaudimas, 4 raketos buvo paleistos, 2 raketos H-22 iš lėktuvo ir 2 kalibrų iš laivų. Tai visos buvo perimtos, numuštos, realiai girdėjau tik tai vieną perimimą. Aš ten biškį toliau nakvojau prie Arkadijai paplūdimio viešbutyje, tai vieną girdėjau, sakė, buvo 4 sprogimai. Nu, reiškia, miegu kietai ramiai. Tikrai oro gynyba dirba užtikrintai, galiu pasakyti, prie Odesos. Tai, kas buvo prieš geras 2-3 savaitės, to jau nėra, nes realiai Odesoje vyksta gyvenimas, čia žmonės atvažiuoja pasipailsėti, nes vyrų lengvai taip neišleidžia užsienį, tai tiesiog padarė Odesą šiek tiek apsaugo, kaip suprantu, kad čia galėtų žmonės bent jau šiek tiek vasarą praleisti ir turėtų patirti vasaros malonumus prie jūros. Paplūdimiai kai kurie atidaryti, kai kurie uždaryti, bet čia yra žmonės maudosi, barai veikia, viskas veikia. Tai tikrai likau sužavėtas, sakykim, tai ką aš mačiau praeitais metais gegužės mėnesį čia atvažiavęs, tik jau balandžio pabaigoj, tai du skirtingi vaizdai. Aš iki šito pležo net nenusileido, nes čia buvo viskas aptverta, spigliuota viela ir neleido net nusileisti. Šiandien aš sėdžiu pleže ir darau jums dienos apžvalgą. Tai va, pradėkim nuo dienos apžvalgos, kaip sakau, buvo apšaudyta, buvo perimta. Čia šiek tiek pasižymėjau įvykių. Taip, RDK patrolino Vagnerius, pasiūlė jiems prisijungti, kaip sako, yra tokia patarlė, mano priešo priešas, mano draugas. Mano priešas prieš, priešo priešas, mano draugas. Tai va tą patį jie padarė su Vagneriu. Aišku, klausimas, kaip jie ten prijungs, neprijungs, čia jau jų yra reikalas. Tarsi, bet trolingas įvyko, o ar tai trolingas, sakykime, aš vadinu trolingu, o ar tai realybėj, pamatysim, gyvenimas parodės. Taip, pradedam nuo fronto. Aš pradėsiu vėlgi Baltarusijos pasienį, Charkovą su mūsų paliekam šone, ten daugmaž verda tos pačios situacijos. Viską pradėčiau, norėčiau pradėti nuo Kupiansko. Tai va tuoj, būtent kodėl nuo Kupiansko, kaip visada iš tikrųjų nuo Kupiansko pradedu. Bet čia, kai žino, tai vyko labai įdomus įvykis, visi sako, nuleido, buvo perimtas gera operacija po ilgo laiko atlikta. Tai būtent antroji tokia operacija buvo Ukrainai daroma, kai užverbuojamas pilotas ir su technika atskrenda į Ukrainą. Pirma operacija nepavyko, tai buvo Kryvyj Rog, ten buvo susitarta dėl naikintuvo, jis atskrido ir apšaudė oro uostą. Tai šit, nu aišku, nepasisekė kažkas kažkur, tai kažko, nu, apžaidė, sakykime, ukrainiečius rašistai toj vietoj. Ir šiai dienai yra teisiamas tas operacijos vadovas, kiek žinau, ir šita operacija tikrai turėjo pasistengti, kad įvykdytų, nes kadangi po tokios operacijos galėjo ir šita nepavykti. Bet, kaip žinom, sraigtasparnis nusileido Poltavoje. Tai Poltavoje yra būtent ne ta Poltava, kuri yra prie Charkovo, o būtent Poltava yra apie 40 km nuo
sakykime, nulio. Tai yra jinai būtent Kupiansko rajone. Tai va dabar ant žemėlapio aš tą ir uždėjau liniją. Tai va matot, kur yra Poltava ir kur buvo lėktuvas nuleistas, jisai buvo tenai. Tai reiškia, todėl jis ir skrido labai lengvai 40 km. Jo draugai ir nepastebėjo, kad skrenda virš priešo teritorijos, nusileido priešo teritorijai, matomai bandė pasipriešinti, buvo sunaikinti, pilotas sveikas, šeima Ukrainoje, nežinau kas toliau su pilotu, kaip kas, ten jau yra jų susitarimai verslas, nes už sraigtą duoda kažkiek pinigų, tiksliau sumoka ukrainiečiai, išgelbėja gyvybę ir turbūt dar suteikia pasą, su kuriuo galėsi judėti toliau. Tai va, toks įvyko įvykis. O dabar einam prie Kupiansko linijos, tai yra kas vyksta Kupianske. Taip, tenai vyksta intensyvios kovos, to neslėpsiu. Rašistai gan intensyviai vykdo tas kovas, bet jos jau yra išsekusios. Jie neturi tos jėgos, su kuria pradėjo atakuoti. Tai šiam momentui ta vadinama Sinkivka vis dar patiria spaudimą. Nes reikia išėti iki Petropavlivkos, be, kai sakau, nepasisekė ir jau baigė išsiek lygiai, tas pats buvo daroma Belohirovkoje, Limano kryptyje, po to per vidurį, prie Svatovas kelias, Svatovas Kupianskas kelias, ten kur yra su, ant nulinios linijos, tas pats šenai su didelė inercija pradėjo ir sustojo, kaip sakant, išblėso. Bet yra informacijos, kad dabar vyksta dalinių rotacija. Ir pagal šaukinius realiai ateina komanda Z. Tai vat žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Aišku, nesiseka jiem išvysti tokių operacijų, kokias vykdė Wagneris, nes Wagneris tikrai vykdė jas, sakyčiau, fantastiškai. Bet kadangi jam nebuvo gaila žmonių, turėjo vadus, kurie ėjo iki galo ir todėl pasiekdavo rezultatą. Žmonės buvo mėsa, tai jie ir darė. O tokių operacijų dabar rašistams tikrai nepavyksta padaryti. Tai vat kas pasako, kiek žūsta, kad ukrainiečiai turi nuostolių, taip turi, bet ne tikrai tokius, kokius bando parodyti visi vojenkorai. Toliau, kai aš sakiau, kad būtent vyksta taip pat, kaip ir minėjau, apie šitą vietą, bet nieko ypatingo, realiai tai yra tik tai mūšiai, be jokios iniciatyvos prasiveršti, tai tiesiog vyksta špagavimasis. Toliau mes turime Berchivką, čia irgi jau iš dalies išseko jėgos ir puolimas yra susilpnėjęs. Ta prasme, ką aš turiu minį, puolimas tai yra intensyvumas. Tokį, kokį jie turėjo žmonių kiekis, intensyvumas, kartų užėjimas ir taip toliau ir taip toliau. Tai šią momentą čia šitoj krypty būtent Bilohirovkos ir Dibrovo, galima sakyti, viskas be pakitimų, ukrainiečiai ginas, rašistai bando perimti pozicijas, bet kol kas jiems tai padaryti nesiseka. Toliau einam link Bachmuto, tai čia yra, tiksliau, ne dėjas Bachmuto, Orichovo Vasilivka. Čia ukrainiečiai turi taktinę persvarą, jeigu mes matom pilkąją zoną ant žemėlapio. Čia ukrainiečiai perėmė va šitą pilką zoną ir parodė instyvą. Kol kas perėjo į kontratakas ir va taip kažkaip užėmė va, panašiai šiam momentui poziciją. Žiūrėsim, ar pavyks jas išlaikyti, bet čia yra aukštumos ir manau, kad situacija pavyks kontroliuoti ir išvystyti tolimesnį prasibrovimą būtent į priekį, kad atkirs galėtų būtent Berchivkos va šitą va įsikišimą. Tai yra vienas iš pagrindinių šiai dienai trukdančių įsikišimų, kuris trukdo išeiti ukrainiečiams link Krasno gara. Kaip ir sakiau, judesys yra link Krasnos garos ir automatiškai mes ką matom Bachmuto pusiau apsupimą. Toliau prie Bachmuto yra šiek tiek prarastos pozicijos. Ir jeigu aš neklystu, Kromove. Čianaje. Taip, jeigu aš neklystu, galiu suklysti ant žemėlapio, apie va šitą vietą yra prarastos ukrainiečių pozicijos.
bet čia sakau, galiu aš ir suklysti apie tikslios vietos, bet kalba liktėjo apie šitą vietą, kad šitą vietą prarado šitą kamputį, čia yra pilkoji zona ir ją dabar užėmiau rašistai. Bet čia didelio praradimo, sakykim, bendram žaidime nėra. Bachmuto krypti Klišivkoj ukrainiečiai pasigerino savo taktinės pozicijas, kaip ir Andrijevkoj, ten daug pakitimų neįvykė. Apie Kurdiumovką kol kas nutilo iš šis informacija, kas ten vyksta, neturiu jokios ir nesimato jokiose informacinėse šaltinėse, kad ten kažkas vyktų, nu, bet savo, čia yra situacija tokia, kad galbūt niekas ir neparašė, bet realiai ten vyksta, pasižiūrėsim, laikas parodys. Toliau turime būtent Avdijevką ir Marinką. Į Avdijevką, kaip žinom, ten bandė, va, dėl ko aš sakau, kad nesiseka su Z komanda susidirbti, kažko pasiekti. Taip pat buvo ten įmesti Achmatas, lygiai taip pat atsitraukė, kurie sakė, mes paimsim Avdijevką. Ten ukrainiečiai stovi stabiliuose pozicijose, kaip ir Marinkoj, taip ir Avdijevkoj, ir tiesiog atriminėja priešo puolamąsias operacijas. Vugledaro kryptyje yra šioks toks judesys, bet judesys yra iš priešo pusės. Būtent yra informacija tokia, kad Volnovachos kryptyje yra buvo permesta gyvosios jėgos rezervas. Aišku, galima suprast, kodėl tai, kad blokuoti būtent šitą kryptį. Tai va čia yra užduotis išsaugot šitą kryptį, kad ukrainiečiai nesugebėtų išeit ant Volnovachos. Nes Volnovacho yra paskirstimo punktas, galima sakyti, iš kurio toliau juda kroviniai. Čia ir geležinkelio mazgas yra, viskas yra. Tai va tokia situacija būtent ties Vugledaro. Jeigu judam toliau Staromajorskas, ką mes turime? Taip, kovos vyksta link Zavitnoje Bažanėje. Tai būtent šita kryptimi ir eina jie kairiuoju krantu. Tai, kad kodėl? Todėl, kad bando apeiti Zavietnąją Bažanę. Zavietnąją Bažanę yra žemumoj, o kelias yra aukštumoj. Todėl jiems yra lengviau ukrainiečiams judėti link Staromlinovkos. Taip pat mūšiai vyksta būtent į šitą kryptį. Vat, nu, va, ne, čia būtent va šitoj vietoj, kur dabar sudėjau taškus. Šitą kampą bando taip pat išvaduoti ir čia vyksta stiprus spaudimas. Kaip ir prijutnojos iš kišulyje, lygiai taip pat, kol kas ten kovos yra lygiosios, aš sakyčiau, tiek ukrainiečiai, tiek rašistai puikiai įsitvirtinę, ukrainiečiams neišeina perimti iniciatyvos. Pajudėję čia prieš porą dienų, pasigerina keletą taktinių pozicijų, tuo ir viskas baigės. Bet manau, kad tai yra laiko klausimas, kada bus išvalytas šitas iš kišulys, kuris leis judėti toliau link Staromlinovkos. Tai yra prie Staromlinovkos, kaip ir minėjau ne kartą, ten yra pagrindinės linijos, kurias turės ukrainiečiai kirsti ir taip judėti gilyn į priekį ir judėti greičiausiai kryptis bus, čia yra vadinama Berdiansko kryptis, bet pagal visą tai, kaip kuriuo krantu juda būtent toj pusėje, aš labiau vis dėlto vertinu tą, kad vat, kažkur čia turėtų jie judėti. Labiau panašiau gaunas, kad Mangušas va į šitą pusę. Bet čia sakau, čia yra ilgalaikiai perspektyvoj. Jeigu šitoj kompanijoj pavyks iki kol orai pasikeis, rudens orai iki spalio padarys. Jeigu ne, sustos kažkur tai nežinomoj vietoj. Įstriks, kitaip sakant, puolimo operacija. Toliau mes turim Robotino pusę. Ten vystosi viskas įdomiai ir gerai šiai dienai. Realiai ten yra permesta labai daug dabar dalinių, ta prasme rašistų dalinių, kurie yra atsakingi už tai, kad neleisti ukrainiečiams judėti į priekį link Novoprokopivkos, kadangi čia yra jų linijos ir jas turėtų, galim pasižiūrėti iš tikro, ar yra užneštas. Nu, šitos linijos nėra užnestus, bet Novoprokopivko yra įrengtos geros pozicijos ir čia rašistai sutelkia gerą stiprią gynybą, kad apsaugoti dar vis dėlto antrąją liniją, tą, kur yra vat, šitoje vietoje, kur Solotka balka, seldi balka, lenta ar kažkas tokio. Tai, sakykime, šitoje vietoje ukrainiečiai, vat, kai matom, juda Takmako kryptimi, tai yra
Prokopivka. Taip pat mūšiai vyksta labai aktyvus, būtent link Verbovoje. Link Verbovoje ir kažkur tai iki Vašyčiavo. Tai va, vyksta intensyvus mūšiai, tai mato ant žemėlapio. Ir taip bando ukrainiečiai praplėsti savo flangus, taip sakant, atitraukti į gylį lygiai taip pat, kad apsaugot nuo flanginio puolimo ir automatiškai praplėtos flangus tiek į dešinę link Verbovoje, tiek į kairę link Kopanį. Jie galės pritraukti brigados artileriją, kuri šaudo apie 20 km gylį. Aišku, jau dabar kažkas yra pritraukta, nes šitoje kryptyje, kai girdėjote, jau Takmakė buvo apšaudyta būtent vadavietė 58 armijos. O iki Takmako yra 21 km, kaip tik NATO standarto 155 kalibras siekia šitą vadavietę. Tai va, tokios naujienos yra būtent šitoj linijoje. Toliau einam link Chersono. Šį kartą rodau žemėlapyje. Kodėl? Todėl, kad ten yra dedasi labai įdomus dalykai. Radau tokį vojenkorą arba vlogerį 13, Z komandos, kaip aš sakau. Susiraskite, įveskit kirilicą 13 ir jį turėtumėt rasti. Tai būtent salose skundžiasi, ten dėtas netgi susirašinėjimas iš 205 brigados karių, kaip jie skundžiasi situaciją būtent, nu, grubiai pažymėsiu, kažkur tai vat apie šitas salas. Pirmas dalykas, tai kad skundžiasi, kad neturi maisto, tai dronais gabena batonėlius, energetinius ir mėto, kad jie bent jau kažką turėtų pavalgyti. Vadai siunčia tiesiog į savižudiškas operacijas, taip rašo. Kadangi mes ten sakom pelkės, mūsų neklauso ir liepia vykdyti maršrutų, eiti tuo maršrutu, kuris yra nurodytas. Jokios paramos artilerija nėra, ukrainiečiai mus dengia pilnumoj, kuom tik tai gali. Tai yra beprotybė, tai yra savižudybė, ką jie dabar ir pripažįsta. Toliau dronų neturime, skundžiasi būtent tokiais dalykais. Tai yra geras požymis, tai kad ukrainiečiai šiai dienai būtent šitoj vietoj tikrai kontroliuoja, sakykime, Dniepro salas ir tikrai ruošiasi rimtai operacijai, galėčiau aš taip įvardyti. Kitaip aš negalėčiau viso to dalyko ir pavadinti, kad kadangi tai, nu, toks vyksta stiprus rašistų skundimasis į eterį vojenkorams, tikėdamasi, kad juos kažkas jiems pagelbės, padės. Aš sakau, ten tikrai dirba super SSO, tai yra specialiosios pajėgos ir jos tikrai atlieka savo darbą. Taip pat galiu pasveikinti, taip pat gera operacija buvo Kryme, kaip girdėjote. Buvo sunaikinta S-400 prie Krymo. Ten yra tokia gyvenvietė Majak. Galite įvesti į paiešką Majak Krym. Tik tai įveskite, nes Majakų yra daug. Tai va ten buvo pravesta operacija, sunaikinta S-400, bei pati pirmoji po ilgų metų įvykdyta desantinė operacija iš jūros į Krymą. Tai atliko gūro vyrukai. Kaip jie ten atsidūrė, ką panaudojo, aš neįsivaizduoju. Bandžiau su ant žemėlapio pasidėlio taškus, nu, gaunasi mažiausiai 150 km plaukti reikia. Tai įsivaizduokit, perplaukti 150 km, tai čia yra artimiausias atstumas. Tai gali būt, kad buvo plaukti ir daugiau nei 150 km. Tu turi likti nepastebėtas. Tiek laiko plauki, vis tiek jūra, nu, šiandien jūra rami, gal buvo irgi panašaus lygio, tai to bangavimo didelio nėra, jie plaukė, katerius turi, aišku, šarvuotus katerius, kuriuos galbūt ir panaudojo. Jeigu greitai eigės valtis naudoja, įsivaizduokim, kiek turi apsirūpinti kūrų, nes jos tikrai negali tiek atstumo nuplaukti. Sakau, tai yra padaryta operacija aukščiausio lygio, aš taip pasakyčiau. Ką jie padarė, įsilaipino ir sunaikino radio žvalgybos dalinį. Tai yra įvardyma kaip radio žvalgybos pulka. Kodėl jį sunaikino? Pirmas dalykas tai, kad tas radio žvalgybos pulkas, jam priklauso visi rebai toj pusėj, jie gesina viską, kas atskrenda.
kas atskrenda, kad nebūtų sunaikinta S-400. Tai reiškia, nuo dronų, nuo aviacijos ir visa kita. Jų užduotis yra stebėti oro erdvę ir jeigu yra kažkas, ką galima dusinti radioelektroniniam priemonėm, jie dusina ir tokie dalykai nedaskrenda būtent iki S-400. Nu, tai yra normalu, tai yra pasrašysius normali praktika S-400 dengti būtent radio žvalgybos daliniais. Tai jie ir darė. Bet vyrukai matomai buvo biškiai atsipalaidavę, jie net nepamatė, kad jūra atplaukė laivelis, išsilaipina desantas, užima pozicijas, sunaikina, galbūt dar praveda kokį reidą kitą, apie kurį mes sužinosim vėliau, arba bus koks bumt, kurį tiesiog padėjo ir su laiku tai panaudos, bet tai buvo įvykdyta tikrai ahujieną, galiu pasakyti, desantinė operacija, sunaikinta S-400, sunaikinta radio žvalgybos dalinys, tai yra rezultatas dešimtukui. Tai, ką galiu pasakyti, padarė, yra nuostabu. Tai galima spręsti, kad netgi atėjus iki Artiomovsko, nuo Hersono, gali būt, kad ukrainiečiai tiesiog desanto būdu užės į užnugarį ir ten pradės priešas paus iš abiejų pusių, priešas tarp po kryžminio ugnimi. Čia visko gali būt, Budanovo Hebra dirba, na, ne vien tik Budanovo, į Maliuko Hebra dirba, tai yra saugumiečiai SBU, kurie irgi turi savo darbą, kurie dirba labai, labai intensyviai, kurie gaudo ne tik išdavykus būtent Ukrainoje, tokių sulaikyti yra apie 2300 mažiausiai tarp kariškių. Tai yra dideli skaičiai per 2 metus. Įsivaizduokit, kad 2000 žmonių sulaikyti kiek į dieną. Tai reiškia, praėjus pusantrų metų 2000 žmonių, tai čiut ne po 4-5 turbūt žmonės į dieną. Tai rezultatai tikrai yra neblogi ir tai pasiektas rezultatas tikrai yra užskaitomas būtent šitų tarnybų. Tai va, tikiuosi, kad bus dar gerų naujienų būtent iš šitų tarnybų, sulauksime, jos dirba, tobulėja. Taip pat šią naktį buvo atsakas rašistams, kai girdėjom, kad buvo panaudotas, visi girdėjot spiečius dronų. Pirmas spiečius, galiu pasakyti, kol kas neoficialiai gauta informacija, nu, kaip sakau, Odesoje randiesi. Odesoje viskas žinoma. Čiagi Odesa. Aišku, ir išdūrė odesiškai vakar. Apsistojau su balkonu į jūrą, turėjo būti vaizdas, o gavau gyvent sokolinėm aukšte su langu į kitą namą. Tai čia yra Odesa. Tai kitoj vietoj galiu pasakyti tai, kad 20 dronų turbūt leista buvo partijomis. Nesakysiu po kiek, bet pirma partija buvo apie 20 dronų, kuri tikrai pasiekė savo tašką. O paskui jau rašistai paleido pagal visą turimą informaciją tokią sistemą Zoopark, kuri neleido dronams prasibrauti toliau. Jie buvo nugesinti ir nusodinti. Tai operacija irgi dalinai galima pasiekti. Tam ir yra spiečius naudojamas, kad kažkokia dalis praskristų ir pasiektų rezultatą. Nu, žiūrėsim. Koks rezultatas buvo pasiektas, nėra kol kas detaliai pasakyta, informacijos nėra. Rašistai girės, kad numušė 42 ukrainietiškus dronus. Nu, sėkmės jiems, tegul, bet jeigu ten buvo kažkas pasiektas, kažkas sunaikinta, tai ukrainiečiams irgi sveikinimas. Karas vyksta. Tai kaip ir sakau, Odesa, kol kas Odesoje saugu, jau temsta, kai matot, nežinau ką per kamerą matot, bet baigiu daryti šitą įrašą, dėkui visiems, kas sekat. Kas prisikonektinot per naujo, paspaudėte pamėgti kanalą, tai paspauskite ir už video like, parašykit klausimus, atsakysiu. Taip pat galite, jeigu skaitot, kad tai, ką darau, verta, paremkit. Tikrai viskas kainuoja, neslėpsiu to dalyko, nerenku. Ai, šiandien planšetės buvo pristatytos. Tikrai pristatyto žmonėm, kurie šią naktį išeis į užduotį ištraukti draugų ir planšetės bus panaudotas, nes jiem reikėjo planšečių prie pultų ant drono bei automatinio granatsvidžio, tarsi žemėlapis pasileis, kad galėtų koordinuoti ugnį automatiniam granatsvidžiam. Tai tikrai pasidarbuos, 4 planšetės pasiekė. Neprašau aš ataskaitų, ten tų foto, man to nereikia, žinau, kad pasiekė po karo, visi pasakys, kas ką darė ir manau, baigsis tie feikiniai visi nenuvežė, nepervežė, aš ir nevežu. Nupirkau, tiksliau, persiunčiau pinigus ir nusipirko ir viskas, vyrukai patenkinti. Tai tokia va situacija apie planšetės, aprūpinimą. Manau, kad šiandien daug prišnekėjau, galima baigti visą tą įrašą darant išvadą, kad ukrainiečiai vis dėlto turi iniciatyvą. Mane šias tokį, ai, sorry, nebaigiau.
Turiu vieną įdomų klausimą, toks labai suktas. Suktas ant tie, kad netgi galvočiau, kaip į jį atsakyt. Monako cross, nu tai Monako kryžius kažkoks, tai jau jam turbūt ir taip kryžiai akysė vaidenasi. Tai norėjau autoriaus paklausti, kaip Ukrainoje kariai baigsis, ar bus jų trūkumas. Nors ir šią dieną jų trūkumas, bet kaip jų trūks, o čia bus greit, ką darys Ukraina. Nu jo, pasakysiu paprastai, kareivių netrūks, jų yra. Rezervai ruošiami, jeigu skaitot rusiškus kanalus, tai ir galvojate, kad jų trūks. Kitas dalykas – technologinis pranašumas. Technologinis pranašumas, ateis aviacija, ateis dar papildomi dronai, dronai žudikai, sakykime, nekalbėsim kokio lygio dronai, ateis artilerija papildoma, taip pasaulis padės laimėti Ukrainai karą, technologiškai. Tai tiek šiandien. Dėkui jums už ir gero vakaro likusio.